Tai aš kažkada gavau tokį komentarą, kad aš filmuoju savo video per daug įkišu savo veidą į kamerą ir aš galvoju, kad nuo šiol reikėtų filmuoti video maždaug taip. Maždaug čia. Nes čia aš galvoju turbūt geriausias pasirinkimas iš viso kambario, kur filmuoti video, ypač darant makiažo video, o dar geresnis pasirinkimas būtų maždaug čia. Nes aš galvoju, kad čia susidaro šitam kampe, šito kambario, susidaro didžiausias šešėlis. Ir kadangi mes, kai dažomės, dirbam su šešėliais, tai šešėlis plus šešėlis lygu dar geresnis šešėlis. Oh my god. Tai jo, aš tiesiog norėčiau pasakyti savo heiteriam, kad negaiškit laiko ir tiesiog nerašykit tokių kvailų komentarų ir tiesiog nesikvailinkit savęs dar labiau, tai jo. Bet šiandienos video ne apie haterius, šiandienos video bus story time, nes paskutinis story time, kurį dariau, susilaukė iš tikrųjų nemažai dėmesio. Po to video aš gavau labai daug prašymų padaryti dar vieną. Tai šiandien turėjau rezervui vis laikiaus visą laiką vieną story time ir šiandien jį jums papasakos. Tai vat, galit pasiruošti. Pasidaryti arbatos ar kažko ir jo, jaučiu video bus gan ilgas, tai sėkmės pratemt visą video. Tai praeitą vasarą, man atrodo, buvo Liepos mėnuo, sugalvojom išskristi į Egiptą. Tiesiog patostogauti, patostogauti, linksmai praleisti laiką. Tai aš tikrai nesu mėgėja keliauti ir nesu mėgėja vien dėl to, kad aš tiesiog paniškai bijau skrydžių. Tai netgi, kai reikia skristi Lietuvą, aplankyti savo šeimos, aš sėdžiu lėktuve taip, visai išbalus, yra buvę kartų, kai ir apsiverkiu tiesiog. Tai jo, aš tiesiog labai bijau lėktuvų. Aš manau, visiems turbūt yra kažkiek nepatogu ir kažkiek baisu skristi lėktuvų, bet gal ne iki tokio lygio kaip man. Kažkaip susikaupiau, įlipom į tą lėktuvą ir aš galvau, kad aš turbūt ten spėsiu palt gal kokį 10 kartų tam lėktuve per tas 7 valandas, bet nieko, viskas buvo labai gerai. Turbūt tas ir labai padėjo, kad kai skrendi su draugais, kažkaip daug linksmiau ir nežinau, kažkaip labiau atsipalaiduoji ir kažkaip gal netgi gėda tiek stresuot prieš draugus tam lėktuve, tai tiesiog bandai save kuo labiau nuraminti ir jo, tai nuskridom į tą Egiptą, viskas labai gerai. Tai mes tenai prabuvom apie savaitę, man atrodo, kažkas tokio. Ir atėjo ta diena, kai jau reikia parskristi atgal į Angliją ir mes atskėlėm labai anksti, kad išnaudot tą paskutinę likusią dieną ir išėjom į lauką ir buvo vienintelė iš tų visų 7 dienų. Ta paskutinė diena buvo pati šalčiausia ir labiausiai vėjuota. Iš tikrųjų buvo labai keista, kai kiekvieną dieną 45, o šiandien vat, paskutinę dieną taip kažkaip taip labai didelis vėjas, kad nežinau, nešiojo netgi tuos skėčius, kurie yra mediniai, kurie yra prie baseino sudėti, tai buvo labai keista. Atskrendant, viskas buvo gerai, visom tom dienom Egipte viskas buvo gerai, bet grinai tą išskridimo dieną man buvo tiesiog, nežinau, viduj kažkokia labai bloga nuojauta. Nežinau, aš netgi, man atrodo, pasakiau draugui, sakau, man atrodo, mes šiandien neišskrisim. Taip pasakiau ant juokų, bet taip gavosi, kad ir neišskridom. Tai mūsų išskridimas turėjo būti kažkas į vakaro pusę, tiksliai neprisimenu, 9 valandą. Sužinojom, jog mūsų skrydis buvo atidėtas ar valandą, ar dviem, tiksliai nežinau, bet tiesiog sužinojom ir nu ką, labai dažnai būna, kad atideda tuos skrydžius, ką padarysi. Tai teks palaukti. Tiesiog sėdėjom tenai tam viešbutį, nes į viešbutį turėjo atvažiuoti autobusas mus paimti į oro uostą. Tai tiesiog sėdėjom tam viešbutį ir laukiam toliau žinių, kada tas mūsų skrydis. Praėjo kažkiek tais laiko ir vėl mūsų skrydį atidėjo. Ir vėl neprisimenu, ar vėl valandą tik, ar 2 valandas, kažkas tokio, bet vėlgi atidėtas skrydis. Po to sužinojom, kad mūsų skrydis ir vėl buvo atidėtas, ir vėl neatsimenu, kiek laiko jis buvo atidėtas, bet mūsų skrydis buvo tikrai atidėtas gan ilgai. Pagaliau atvažiavo tas autobusas, išvežt mus į tą oro uostą ir aš paklausiau vieno žmogaus, aš tiksliai nežinau, kas jis ten buvo, toks gal gidas, gal dar kažkas, net neįsivaizduoju, bet tiesiog paklausiau, gal jis žino, kodėl tas lėktuvas tiek vėlavo. Jis pasakė, kad
tiesiog dėl techninių nesklandumų. Ir aš taip galvoju, aš tikrai nenoriu skristi su lėktuvu, kuris ką tik turėjo techninių nesklandumų, nes po šitų jo žodžių man jau galvoje vyko techniniai nesklandumai, nes aš ant tiek bijau tų lėktuvų, kad tokie žodžiai man labai giliai į širdį įstringa. Tada kažkaip dar labiau pradėjau bijot ir kaip ir sakiau, turėjau tą nuojautą tokią kvailą. Ir jo, tiesiog nuvažiavom į tą oro uostą, atsisėdom visi į lėktuvą, viskas ok, ir tiesiog jau džiaugiausi, kad pagaliau galiu grįžti namo, nes aišku, kad ir kokios smagios be buvo tos atostogos, bet kartais būna, kad pavargsti net nuo atostogų, kad patostogavus tau reikia dar vienu atostogu, kad pailsėt nuo praeitų atostogų. Žinot, kai pradeda jau lėktuvas po truputėlį važiuot, ir važiuojam, viskas ok, ir žinot, tą tokį paskutinę, tą vadinamą tokią stotelę, kai jau lėktuvas, nu, jau sukasi į tą savo pakilimo taką. Buvom iš tikrųjų labai netoli pakilimo jau. Aš tiesiog sėdžiu visą laiką lėktuve, mano ausis būna va tokios. Aš tiesiog klausau kiekvieno garso. Ir tiesiog toks po visų lėktuvų tiesiog atrodo po apačią, kad netgi kai sėdi atsisėdęs toj sėdynėj, tiesiog jauti tą tokį, toks kaip jautėsi kaip kažkoks sprogimas, toks vuuu, tai per visą lėktuvą, kaip aš gavau, gal čia kažkur netoli raketa praskrido ar kas čia, nes toks labai keistas toks garsas, tiesiog per visą lėktuvą nuaidėjo. Ir aš, kai tą garsą išgirdau, aš tikrai žinojau, kad ir nesu kažkokia ekspertė lėktuvų, bet tikrai žinau, kad toks garsas lėktuve tikrai neturėtų būti ir kad jis kažką reiškia ir reiškia kažką negero. Ir aš iškart tiesiog va taip sėdžiu, žiūriu į draugą ir dažniausiai, kai mes skrendam kažkur, aš visą laiką, jeigu tik kažkas lėktuve ar turbulencija ar dar kažkas, aš visą laiką atsisuku į draugą ir jeigu mano draugas, tarkim, labai ramus sėdi, tai ir man ramiau. Bet tada aš atsisuku, po to sprogimo atsisuku į draugą ir matau, kaip draugas taip pat deda į kelnes kaip ir aš. Ir iškart po to sprogimo aš pajutau tokį aitrų, tokį lyg degėsio kvapą, lyg kažkas sviltų, lyg kažkas degtų. Ir iškart, kai tą užuodžiau, mano širdis pradėjo va šitaip daužytis, nes mes jau grinai pakilimo tokia, jau sekundę nuo to įsibėgėjimo, kad kilt. Tai aš tiesiog galvoju, ką dabar? Ir niekas atrodo nekreipia daugiau dėmesio, aš čia viena pati panikuoju ir viena pati užuodžiu, kad degam. Ir atsisuku į kabinos galą ir žiūriu, maždaug žmogus sėdi savo toj kėdėj ir tiesiog aplink jį pilna dūmų. Tiesiog iš kabinos galo pareina dūmui. Ir jis maždaug sėdi, nieko nemato, kažkaip tik maždaug čilinu. Čia man kiekvieną dieną tokie dalykai man čia dzin. Aš galvoju, nu jau ne, aš jau neskrisiu tikrai tokiam lėktuve, kur čia dūmai degėsi ir mes jau ruošiamės pakilt. Tai aš iš karto atsistojau, mane dar draugas bandė maždaug sulaikyti, kad sėščiau į vietą ir nekelčiau panikos, bet aš atsistojau ir ant viso lėktuvo pradėjau šaukti, kad man atrodo, mes degam ir aš tikrai neskrisiu su tuo lėktuvu. Ir aišku, aš turbūt blogai padariau, nes aš sukėliau paniką iš tikrųjų, bet nu, aš nenoriu skristi su degančiu lėktuvu, aš nežinau kaip kiti, bet aš tai nenoriu. Tai tik tada, kai aš atsistojau ir pradėjau rėkti, kad aš niekur neskrisiu, nes lėktuve yra dūmų ir kažkas dega, tada taip pat ir kiti žmonės pradėjo sakyti, kad stabdom lėktuvą ir lipam lauk iš čia. Tai tik tada kažkaip lėktuvo įgula sureagavo, nes prieš tai jie visiškai nekreipė dėmesio. Tada, žinot, kaip per filmus būna, kad lėktuve išsijungia šviesos ir pasijungia tą raudoną tokią šviesą ir kažkokia kaip sirena, kad maždaug vos neruoštis evakuacijai. Tai va, tai buvo pas mus lėktuve, tiesiog buvo baisu. Aš taip esu mačius tik per filmą ir niekada negalvau, kad man taip atsitiks. Aš nemoku perteikti visko, bet jūs net neįsivaizduojat, aš turbūt jau sėdėjau prikrovus kelnes. Jo. Net man negėda pasakyti. Bet jo, iš tikrųjų buvo labai, labai baisu. Ir ypač, kai girdi, kai visi vaikai, kurie buvo lėktuve, visi verkia, žmonės taip pat panikuoja, šaukia, nes, nu, įsivaizduokit, tu lėktuve kažkas dega, dūmai pradeda eiti ir
įsijungia šviesos, pasijungia ta raudona lampa ir dar sirena, kad ruoškitės evakuacijai. Tai, oh my god. Ir tada, man atrodo, pats lėktuvo pilotas per garsiakalbį prisistatė ir pasakė, kad dabar visiems reikia evakuotis staigiai iš lėktuvo. Ir tas buvo dar baisiau, nes jeigu pats pilotas jau sako, kad tau reikia kuo greičiau minti iš čia, tai jau tada nebejokai iš vis. Aš esu labai supykusi iš tikrųjų ant lėktuvo įgulos, kad jie labai labai lėtai viską sureagavo. Labai matėsi, kad patys jie buvo žiauriai išsigandę, veidai perbalę ir atrodo, kad jie gyvenime nesusidūrė su tokia situacija. Nors kiek aš domėjausi, kad lėktuvo įgula turėtų vos ne kas mėnesį turėti tokias kaip pratybas, kad pasiruošt, ką daryti tokiu atveju, bet mūsų atveju mūsų įgula buvo visiškai nepasiruošus. Atrodo, tiesiog žmonės iš gatvės paimti, kad maždaug pastovėkit čia, panešiokit maistą, o jeigu kažkas atsitiks, tai nu, ką padarysi. Atidarė tas vadinamas evakuacinės duris, turbūt taip jos vadinasi. Ir išskleidė tą tokį kaip batutą, aš nežinau kaip jį pavadinti, bet toks prisipūtė kaip batutas, kad nuo jo nušliuošti į žemę, ant žemės. Tai jo, ir aš turbūt buvau viena iš pirmųjų, kuri išliuožė, tikrai tą žodžio prasme, išslydo iš to lėktuvo. Ir man buvo nebesvarbu apie nieką. Aš netgi savo draugą, su kuriuo 7 metus mes draugaujam, netgi jį palikau, netgi jam dar pasakiau, kad paimtų lagaminus. Tai aš nesididžiuoju tokiu savo poelgiu. Nežinau, kas man susišvietė į galvą. Aš buvau nesenai nusipirkus labai gražią kožą, tai turbūt man buvo labai gaila tuo metu ją palikti lėktuvę, jeigu sproktų lėktuvas. Tai jo, bet visus juokų šalin, aš turbūt, kaip ir sakiau, buvau viena iš pirmųjų, kuri išslydo iš to lėktuvo ir net nebesižvalgiau atgal ir nekreipiau dėmesio į nieką, tik tai išslydau ir bėgau tiesiai kiek įmanoma greičiau, kad kuo toliau nubėgti nuo lėktuvo, nes aš, jeigu jis sproktų, tikrai nenoriu būti arti lėktuvo. Ir aš bėgau ir bėgau ir bėgau, tenai Egipte, tai maždaug tie pakilimo takai tik tai gražus, o toliau maždaug nubėgau kažkur į dykumą. Stoviu maždaug tam smėlį, atsisuku atgal, visi stovi kažkiek arčiau to lėktuvo ir aš galvoju, tai kam jūs iš vis išslydot iš to lėktuvo, jeigu stovit šalia jo, nes jeigu sprokto, tai koks tikslas, ar būsi jame, ar būsi šalia jo, tai aš tai kaip dėjau į kojas, tai manęs jau net nebesimatė tenai. Jo, stoviu maždaug tamsuoju visiškai, nes buvo tas viskas naktį. Stoviu tamsoj ir galvoju, kur aš čia tiek nubėgau ir galvoju, reikia pareiti atgal, jeigu jau visi šalia stovi, turbūt gal nėra kažkiek, nėra tiek daug to pavojaus turbūt. Tai galvoju, reikia pareiti atgal, susirasti savo draugus, savo draugą, kurį taip palikau, maždaug gelbėkis pats. Bandau pareiti atgal ir jaučiu, kad aš visiškai nebegaliu priminti vienos kojos. Ir vis su kiekvienu žingsniu vis man sunkiau ir sunkiau eiti. Ir galvoju, gal tiesiog bebėgdama kažkaip išniro tą koją ar dar kažkas, galvoju tikrai, kad nieko rimto. Tai ėjau, aš ten ėjau bergdama tiesiog, nes, nu žinot, toks šokas. Ir kai tau reikia iš lėktuvo, kuo greičiau užbėgti, viską palikus ir net nežinai, kas tam lėktuvui, net nežinai, ar tu spėsi išbėgti iš vis. Nu, tai iš tikrųjų buvo didelis šokas. Ir aš tiesiog ėjau, man ašaros rieda, aš šaukiu savo draugą, kad surasti kažkaip, nes žmonių labai daug aplinkui iš abiejų pusių lėktuvo. Ir aš einu dar visą šlubuoju ir bandau surasti tą draugą, šiaip ne taip jį suradau, jis buvo visai kitoje lėktuvo pusėje, o man su savo šluba koja labai buvo sunku. Tai susiradau jį, pasakiau, kad aš nebelabai jau galiu paeiti ir net nebegalėjau net pastovėti, tai atsisėdau ant žemės tiesiog ir atsisėdus verkiau ir visi buvo, mačiau, kaip visi išsigandė, aišku, kad išsigandė po tokio įvykio, tai tiesiog sėdėjau ant žemės. Mes laukiam šalia to lėktuvo, turbūt kokias
kokią valandą, jeigu ne ilgiau iš tikrųjų. Tai jo gaisrininkų brigada buvo atvažiavus apžiūrėti, kas tam lėktuvui. Ir mes vat visi laukiam, sustoja aplinkui tą lėktuvą, be daiktų, be nieko, aišku, kas spėjo, kažką pasimta spėjo, bet jo tiesiog laukiam, sustoja, kol atvažiuos kažkoks autobusas, kad mus paimt atgal į oro uostą, nes dabar jau aišku, kad nebeskrisim niekur su tuo lėktuvu. Tai atvažiavo autobusas, surinko visus ir nuvežė atgal į oro uostą. Aš, kadangi turėjau kojos traumą, pas mane atvažiavo greitoji pagalba, kad apžiūrėt, kas tai kojai. Ir tenai buvo egiptiečiai ir jie labai labai sunkiai kalba angliškai, tai buvo labai labai sunku juos suprasti ir sunku jiems kažką paaiškinti taip pat, nes jie nei moka pasakyti, nei moka suprasti, tai buvo labai sunku susikalbėti ir net nežinau, kokių vaistų man davė kažkokią tabletę, kad atsieji truputėlį numalšintą jaudulį, tą baimę, kažkokių raminamųjų, aš taip įsivaizduoju. Ištepa, man atrodo, koja, pačią pėdą su kažkuom ir uždėjo bintą ir viskas. Ir tada mane nuvežė irgi kartu su visais į tą oro uostą. Tam oro uoste mes prabuvom irgi turbūt dvi valandas turbūt, gal ilgiau, iš tikrųjų jau nebežinau, jau nebeatsimenu, bet mus ten pralaikė labai ilgai ir jo, visi šokė, tiesiog sėdėm, nežinom, kas bus toliau. Tai pagaliau sulaukėm autobusų, kurie turėjo mus išvežiot į viešbutį, kur galėtumėm kažkiek to laiko praleisti, nes savaime suprantama, kad po tokio įvykio iškart tu nenori skrist niekur. Tai jo, mus nuvežė į viešbutį, aš jau paeit visiškai nebegalėjau, tai man jau reikėjo vežimėlio. Ir jo, tas viešbutis buvo tikrai labai labai prabangus viešbutis. Vien dėl mūsų buvo atidaryta virtuvė ir buvo pagaminta labai daug maisto, kad jeigu netyčia būtumėm išalkę ir norėtumėm pavalgyti, nors buvo 4 valanda ryto, nes mes 4 ir 5 valanda ryto, mes tik tokiu laiku atsidūrėm tam viešbutį. Tai jo, visi gavom po kambarį ir neturėjom jokių daiktų, kiti neturėjo turbūt net telefono, neturėjom nei pasų, visiškai nieko, nei drabužių. Ir tiesiog buvom pamesti tą viešbutį kaip kokie, nežinau, kaip vargšai kokie. Tai, kaip ir sakiau, buvo kažkur 5 ryto ir mums pranešė tada iškart, kad 10 valandą ryte mums bus kažkoks kaip susirinkimas, kad praneštų informaciją, kas bus toliau ir kaip reikės grįžti atgal į Angliją. Tai jo, mes turėjom dar kelias valandas tiesiog, kad pamiegot, nes vis tiek reikia kažkiek dar ir pailsėti po tokių įvykių. Tai sugrįžom į savo kambarį ir aš prisimenu, verkiau ir verkiau kokias, nežinau, turbūt kokias 2 valandas be sustojimo ir su tokiu pasikūkčiojimu, kur jau žinot, kai verki ir tiesiog jauti, kad žiauri gerai verki. Tai jo, man buvo vat, maždaug taip, nes aš tiesiog negalėjau pagalvot apie tokį dalyką, kad man kitą dieną reikės išskrist vėl. Šiaip ne taip, kažkaip dar spėjom užmigti kelias valandas. Tai nuėjom į tą susirinkimą 10 valandą ryte ir mums buvo pranešta, kad vat, šiandien vakare atskris lėktuvas naujas, grinai mums, kad išskraidint mus atgal į Angliją. Tai jo, kai sužinojom tą, kažkaip dar baisiau pasidarė, nežinai, kad jau greitai tau ir vėl reikės tą lėktuvą lipti ir vėl nežinai, kas ten dėsis tam lėktuve. Nuvežė mus į oro uostą, mūsų lagaminai buvo palikti lauke priešais oro uostą ir maždaug turėjom eiti ir atsirinkt, kuris mūsų, tai susiradom savo lagaminą, įėjom į vidų ir viduje oro uoste ant žemės buvo sumesta žmonių piniginės, ar tarkim telefonai, ar šiaip ten kokios duty free maišeliai, prekės, tiesiog kažkokios, viskas sumesta ant žemės ir vėlgi turėjom atsirinkti, kas mūsų. Tai taip įdomiai, sakyčiau gan. Tai nuvežė mus prie to lėktuvo ir aš turbūt lipau viena iš pirmųjų, nes aš buvau vežimėlį, tai man buvo pirmenybė. Tiesiog visi susėdom tą lėktuvą.
Lėktuve buvo psichologai, buvo kažkoks žmogus, kuris viską supranta apie lėktuvą, galėtų jį tiesiog keurai išilgai paaiškinti, kas kur randasi ir taip toliau. Įgula lėktuvo turbūt didesnė negu įprastai. Pilotai labiau, daugiau patirties turintis. Nu, vienu žodžiu, buvo surinkta tokia komanda, kad mes jaustumėmės skrendant labai gerai, tiesiog kad mus palaikytų. Netgi už mane sėdėjo viena moteris, kuri tiesiog verkė ir sakė savo vyrui, kad žiauriai nenori skrist. Viskas, visi jau ruošiamės kilt ir tiesiog gali matyti, kaip visi tokie susikaupę ir galvoja, nu, bandom kilt šį kartą, gal išeis. Ir pakilom, viskas gerai. Lėktuve dalino nemokamai gėrimus, o aš, kadangi buvau ant didelės įtampos, tai prisigėriau. Ir tada nebegalėjau nei su viena koja paeit, nei su kita koja paeit. Ai, galvoju, reikia atšvęst, gal pagaliau parskrisim į tą Angliją. Tai galvoju, tiek iškenčiau, tai reikia kažkaip atsipalaiduoti. Ir dar plus ta koja taip skaudėjo, kad aš tiesiog galėjau sėdėti ir trinti, nes žiauriai, žiauriai didelis skausmas buvo. Tai įsivaizduokit, kaip aš ten turėjau į tualetą, turėjau šokinėti ant vienos kojos visą laikį tualetą. Jo, parskrido man gal į Angliją be jokių trikdžių, be jokių turbulencijų, tiesiog viskas ėjosi kaip per sviestą, viskas labai ramiai, labai gerai. Buvo labai ankstus rytas, tai tiesiog nuėjom iškart miegot, kai grįžom namo, kad ir aš buvau su ta traumuota koja, bet norėjau kažkiek bent jau pailsėti pagaliau namuose ir net nežinojau, kas mano tai koja iš vis, bet galvoju tiesiog pamiegosiu, atskelsiu ir iškart pas daktarus. Tai jo, nuvažiavom pas daktarą, daktaras peršvietė tą mano pėdą ir buvo vienas kaulas lūžęs. Tai jis sudėjo man tą koją į gipsą ir aš nevaikščiojau kažkur apie 3 mėnesius, taip pat negalėjau eiti darbą, tiesiog negalėjau nieko daryti. Tai netgi nusipraust mane į vonią įkelt turėdavo draugas. Tai jo, ir vien dėl to, kad neturėjau ką veikti susilaužius koją, aš pradėjau kurt video YouTube'es. Tai patys pirmieji mano video YouTube'es, mano YouTube'es kanale yra, kai aš sėdžiu susilaužusią koją. Tai aš visą laikį nuvažiuodavau pas daktarą, man kažkaip vis papuldavo vis skirtingi ir jie visi klausinėdavo, tai kaip susilaužiai tą koją. Ir aš tiesiog pasakau, kad buvo lėktuvo evakuacija. Ir jie visi maždaug žiūri taip į mane, maždaug galvoja, ką tu čia bandai pasirodyti, prisigėriai kur nors nuvirtai ir viskas. Bet šiaip niekas negalėjo patikėti, kad taip iš tikrųjų įvyko. Tai apie tą įvykį buvo parašyta netgi ir laikraštį, internete dar kažkur, man atrodo, Independent ar kažkas tokio. Tai jo, ir tam straipsnį buvo parašyta, jog pirmi visą incidentą pastebėjo įgulą. Ir aš galvoju, nieko jie nepastebėjo, buvo aš, kuri pastebėjau viską ir pati pirma atsistojau, pradėjau šaukti, kad aš niekur neskrendu. O jie maždaug tiesiog va taip stovi ir nieko nemato visiškai, tai buvo labai pikta, kad taip iškreipė viską. Netgi kai jau po to incidento mes laukiam oro uoste ir aš sėdėjau vežimėlį, tai praeidami kai kurie žmonės rodė į mane pirštais, kad maždaug, o čia ta mergina, kuri pasakė, kad visiems reikia evakuotis iš lėktuvo ir taip toliau, tai aš jaučiausi tokia didvyrė. Kodėl apie mane laikraštį nerašė, man taip įdomu. Tai jo, aš tą kompaniją, tą oro linijų kompaniją padaviau į teismą, nes čia yra iš tikrųjų trauma, aš sakyčiau, visam gyvenimui tokie dalykai, ne vien, kad tikrai ta žodžio prasme trauma kojos, bet ir šiaip psichologinė trauma, nes aš ir šiaip bijojau skris lėktuvu, bet dabar aš netgi į Lietuvą net neįsivaizduoju, kaip aš skrisiu, kai man reikės aplankyti savo šeimą, tai aš greičiausiai pasirinksiu važiuot. Ir aš nenoriu niekur nei atostogų, nei tiesiog man visiškai atmušo norą kažkur skrist. Nuskridus į Egiptą aš galvojau, o aš turėčiau dažniau išvažiuoti kažkur, išskrist kažkur pakeliaut, kažką pamatyt, nes nėra tai baisu, 7 valandas atkentėjau, viskas ok, bet po to incidento man viskas vėl bum, viskas sugriuvo ir vėl aš tiesiog nebenoriu. Įvarė man baimės visam gyvenimui. Mums labai labai pasisekė, kad
mes buvom vis dar ant žemės, kai tai įvyko, kai tas sprogimas pasigirdo, kai tie dūmai pradėjo rinktis, nes mes turėjom galimybę sustoti ir visi greitai evakuotis. O jeigu jau būtumėm kažkur aukštai viršuje, tai jau turbūt būtų buvę viskas visai, visai kitaip. Viskas, pagaliau, man atrodo, jau kažkur 2 nakties. Taip pat viskas, einu miegoti. Susitiksiu su jumis kitam video. Jeigu turit kažkokių pasiūlymų, kokio video norėtumėt, galit man į komentarus parašyti. Arba planuoju daryti klausimų atsakymų video, tai jeigu turit klausimą arba atsakymą, jeigu turit klausimą, tai galit paklausti taip pat komentaruose. Galit mane pasekti Instagram'e, pavadinimas yra Born for Makeup XX. Tai aš ten dažnai įkeliu arba video, arba kokią nuotrauką, arba šiaip kokią diskusiją užvedam, tai aš tenai irgi visai aktyviai dalyvauju. Tai galite, jeigu norit, jeigu turit noro pasekti. Neverčiu, bet patarčiau apmastyti tokį variantą. Tai susitiksim kitam video. Like, subscribe ir bye!